Naktį pakrapnos nebent rytinėme šalies pakraštyje Utenos apskrityje. Oro temperatūra 11-16, pajūryje iki 19 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus nepastoviai debesuota, trumpai palašnos daugiausia šiauriniuose rajonuose. Vėjas šiaurės vakarų 50 metrų per sekundę. Numatoma 22-27 laipsniai. Trečiadienį lietaus tikimybė nedidelė. Oras šils įdienojus 24-29 laipsniai. Trumpalaikiai lietus šniokš ketvirtadienį ir penktadienį. Ketvirtadienis dar karštas, penktadienis vėsesnis. Savaitgalį pūs pietinių krypčių vėjelis, bus retų debesiukų, bet ir pragiedrulių. Dienomis apie 25 laipsnių šilumos.